Paliesk mane. Du žaidėjai su kamuoliais yra mėtytojai, kiti žaidėjai stengiasi pagauti arba išsisukti nuo kamuolio, judėdami pažymėtoje žaidimo erdvėje. Bet kuris pagavęs kamuolį gali mesti jį į kitus žaidėjus. Žaidėjas su kamuoliu prieš mesdamas gali padaryti tik tam tikrą skaičių žingsnių. Jei žaidėjas išmušamas, jis praranda gyvybę. Jei žaidėjas pagauna kamuolį, jis nelaikomas išmuštu. Ta pati prielaida galioja ir jei kamuolys žaidėją išmuša atsimušęs nuo žemės.